Tai treneri, visų pirma, kokios mintis po rungtynių? Mintis liūdnos. Pirmiausia, noriu pasisveikinti Lietkabelį, tikrai gerai šiandien žaidė. Gerai jų pergalė. O mes, kai pradėjom blogai gynyboje pirmą kėlinį, taip ir nusinešėm tą blogą gynybą iki rungtynių galo. Skaitau, nes klydome labai daug, jeigu ne visur. Prie pasikeitimų, kur žinom, kad turim keistis, kuriuose vietose nepasikeitėm, bet gal ne tai netgi esmė, kad, nežinau, šiandien pralošėm visas tokias 50-50 situacijas, tos ginčytinius kamuolius, visur Lietkabelis paskutiniam sekundėm įmetė ar pakirto kažkur žioplai, užsižiopsojo kažkas, įmetė taškus. Aišku, jie pagavo savo žaidimą ir sunku buvo paskui sustabdyti. Ar pritarsite man, kad tas rungtynių lūžis įvyko antro kėlinio pabaigoje, ten 10-0 spurtavo Lietkabelis ir paskui jau nebesustojo. Kas ten tokio galbūt įvyko, tas kirtinis momentas? Mes paprasčiausiai polime blogai puoliam, o nuo blogo polimo išeidavom ir į blogą gynybą, nes klaidos, sakau, šiandien sumetė 27 taškus po mūsų klaidų, tai 30% visų taškų yra labai daug. Yra. Gerai, jeigu mes ten neklystumėm, nors mes kamuolį užribį, nebus greito polimo. Lietkabeliu pavyko atsiplėšti tuo momentu kažkiek ir jie sako ant tos bangose ir nuėjo į priekį. Džošo Niukirką matėm 3 minutės, panašu, dar nėra pasiruošęs pilnai rungtynio. Pasižiūrėjau, ten šiandien, kaip manau, nebūtų nei geriau, nei blogiau, ten jeigu jis būtų žaidęs, kad tik tai gal ta nesinori tos buvusios traumos jam kažkaip tai šiandien, kad pasikartotų kažkas tai ir ten šiek tiek timteltų, nes laukia svarbios sekančios rungtynės, tai pataupėjau šį. Kiek sunku galbūt žaist po tų 2 savaičių pertraukos? Nes taip atrodo gerą tokį ritmą jau buvot pagavę, ten 3 iš eilės pergalės. Nėra, nei vienos komandos nėra svajonė žaisti į mėnesį 2 rungtynės turbūt. Tai jum ir visas atsakymas, o ko aš negaliu pakeisti, kam apie tai ir šnekėti, ir kažką komentuoti. Kaip ir minėjot, laukia svarbios rungtynės su Jonavos komanda, kokie ten galbūt pagrindiniai akcentai, taip žiūrint į priekį? Tas akcentai lygiai tokie patys kaip ir šiandien. Laikytis gynybinės disciplinos, nes man klausia prieš rungtynės, koks planas, galima paklausti, ar yra išpildytojai tam planui. Pirmiausiai, šiandien skaitų išpildytojų nebuvo. Pabaigai, treneri, pamatėt šiandien taip Lietkabelį iš labai arti, kaip vertinat galbūt Lietkabelio šansų savaitgalį Citadelė Karalius Mindaugo turės finaliniam ketvirtį? Gera komanda, subalansuota komanda, geras treneris, viskas yra, ko reikia, yra keitimai, visi atrodo geroj formai, gerai pataiko, užtikrinti savim, manau, turi šansus neblogus. So, coach, congratulations, first of all, your thoughts about the game. First of all, I mean, we didn't play 9 days and I was afraid how we were focused tonight because of next weekend and KMT. But players were very focused tonight and we played solid in defense, we shared the ball in offense and it was good win for us. For sure we still want to be in better place in LKL and every game is important. So it was, at the end it was good night for us. Treneris sako, nežaidėme 9 dienas, dėl to buvo šiek tiek nerimo, kai būsim susikoncentravę, bet žaidėjai tikrai parodė gerą koncentraciją, dalinosi kamuoliu, gerai gynėsi ir pergalė svarbi, nes šią savaitę laukia Karalius Mindaugo turės kovas. You started a good run in the last moments of the second quarter, 10-0. What happened in these moments? But, I mean, nothing special because few players, I mean 5-6 players were out, were after they played after COVID, they need rhythm and sometime, you know, like they catch rhythm, sometime they don't catch rhythm, so but at the end, like I said, the most important thing that we won and we gave to all players, you know, chance to catch the rhythm. Klausimas buvo apie atkarpą antrajame kėlinyje. Treneris sako, tada nieko ypatingo nenutiko, tiesiog kai kurie žaidėjai po COVID-o sugrįžę pagauna ritmą greičiau, kai kurie vėliau ir šį kartą svarbu, kad visi gavo pasižaisti ir pagauti žaidimo skonį pajausti.
How much such an easy victory tonight is good for your team before an upcoming game against Rytas on the Saturday? We didn't think about that game against Rytas, so now we are just fighting for better place in LKL, and from now we will start think about Saturday game against Rytas. Klausimas buvo, kiek lengva pergalė padės prieš rungtynės su Rytu, ten ir sako, negalvojam apie tas rungtynės, siekiame geresnės vietos LKL, todėl apie pusfinalį su Rytu pradėsim galvoti jau nuo rytojus.